Kasmet pasaulyje diagnozuojama apie 500 000 naujų šios ligos atvejų ir kas 2 minutės pasaulyje dėl to miršta moteris. Lietuvoje mes netenkame maždaug 5 moterų per savaitę dėl šios ligos. Bet liga iš tikrųjų nėra fatališka ir jos išsivystymui reikia laiko, taip pat čia neveikia genetiniai faktoriai, bet to tyrimo metodai ir būdai yra prieinami kiekvienai moteriai. Tai kogi reikia, kad išvengtumėm šitų fatališkų išeičių? Iš tikrųjų, tai reikia tik tai vieną dalyko – ateiti ir atlikti gimdos kaklelio tyrimą. Gimdos kaklelio programa Lietuvoje vyksta nuo 2004 metų ir programa iš tikrųjų save pateisino ir jinai rodo, kad programa iš tikrųjų veikia. Gimdos kaklelio vėžio sukėlėjas šiai dienai yra visiškai žinomas, tai yra žmogaus papilomos virusas, tai yra infekcija, kuri plinta lytiniu būdu ir apie 75% populiacijos yra nors kartą gyvenime su šituo virusu susidūrę, jo užsikrėtę. Bet esant normaliai imuniniai sistemai, maždaug 2 metų laikotarpį paprastai organizmas pats nuo to viruso apsivalo. Bet problema yra tada, kada virusas pasilieka ilgesniam laikui ir pradeda sukelti pakitimus gimdos kaklelio ląstelėje. Gimdos kaklelio patikros prevencinėje programoje gali dalyvauti moterys, kurios yra apdraustos privalomų sveikatos draudimu nuo 25 iki 60 metų imtinai. Nuo 25 iki 35 metų yra atliekamas onkocitologinis gimdos kaklelio tepinėlis ir jeigu tyrimas yra geras, tai moteris yra kviečiama dalyvauti programoje po 3 metų. Nuo 35 iki 60 metų imtinai yra atliekama žmogaus papilomos viruso tyrimas, yra ieškoma didelės rizikos žmogaus papilomos viruso tipų ir jeigu viruso nerandama, tai moteris yra kviečiama programoje dalyvauti po 5 metų. Jei virusas yra aptinkamas, tuomet yra atliekamas ir onkocitologinis tepinėlis ir tuomet esant pakitimų moteris yra nukreipiama akušerio ginekologo konsultacijai. Kai kurios moterys po tyrimo gali pakraujuoti ir tai yra normalu, kraujavimas yra trumpalaikis ir jisai greitai pasibaigia. Mielos moterys, tai kviečiu neatidėlioti ir atvykite tyrimui jau šiandien. Rūpinkite savo sveikatą, mylėkite save, būkite sveikos ir laimingos.